Best for Soil – biofumigacija. Praktinė informacija, privalumai ir trūkumai. Sveiki, mano vardas Vincentas. Pastaruosius 15 metų atlieku biofumigacijos tyrimus. Šiame Best for Soil vaizdo įraše sužinosite kontrolės metodą, kuris buvo sukurtas siekiant pakeisti cheminę dirvožemio fumigaciją. Taigi, kas yra biofumigacija? Biofumigacija yra tam tikrų augalų, kurie įterpti į dirvą išskiria toksiškas dujas, naudojimas. Šios dujos gali padėti sunaikinti per dirvožemį plintančias ligas. Iš esmės, tam tikros kryžmažiedinių augalų rūšis, ypač garstyčios ar miglinių šeimai priskiriamas sorgas, yra svarbiausi biofumigacijai skirti augalai. Garstyčiose yra gliukozinolatų, kurie transformuojasi į aktyvesnę cheminių medžiagų grupę, vadinamą izotiocianatais. Būtent ši grupė garstyčioms suteikia stiprų ir savitą skonį. Sorguose yra diurino, medžiagos, kuri virsta vandenilio cianidu. Ši toksiška medžiaga dar vadinama ciano rūgštimi. Abiejų augalų skirtingose veislėse toksiškų medžiagų kiekiai labai skiriasi. Biofumigacijos moksliniai tyrimai buvo pradėti maždaug nuo 1990 metų, kuomet buvo nutarta palaipsniui uždrausti metilbromidą, kuris buvo plačiai naudojamas cheminiam fumigavimui. Norint, kad biofumigacija būtų veiksminga, reikia naudoti tas veisles, kurios užaugina didelę biomasę ir kurios turi daug specifinių medžiagų. Auginant kryžmažiedinius augalus, kuriuose yra daug gliukozinolato, pasėlius reikia papildomai patręšti siera, nes gliukozinolato junginiuose yra daug šio cheminio elemento. Labai svarbu augalus įterpti į dirvą, kai jie pasiekia tinkamą augalų išsivystymo etapą, sorgus prieš pat žydėjimą, o garstyčias žydėjimo tarpsnyje. Augalai turi būti susmulkinti į kuo mažesnius gabaliukus, kad galėtų kuo greičiau išleisti biocidinius junginius į dirvą. Esant sausam dirvožemiui ypač svarbus drekinimas, nes tai paspartina nuodingų junginių išsiskyrimą ir pagerina jų pasiskirstimą dirvožemyje. Kai dirva per sausa ir nėra galimybės jos sudrekinti, tuomet dirvos dirbti negalima. Nors biofumigacija pagrįsta toksiškų medžiagų išskyrimu, tai yra natūralus metodas. Nėra duomenų apie neigiamą šio metodo poveikį naudingiems organizmams, todėl šis metodas yra priimtinas. Jį naudoja ir augintojai užsiimantis ekologinę gamybą. Augalų biofumigantų poveikis nėra specifinis. Iš esmės, izotiocianatai ir vandenilio cianidas vienu metu veikia daugelį per dirvožemį plintančių ligų. Be toksiškų dujų išskirimo augalai biofumigantai atlieka tokį patį poveikį, kaip ir tradiciniai žaliai trašai skirti augalai. Jie skatina bendrą dirvožemio mikroorganizmų aktyvumą, dėl to sumažėja per dirvožemį plintančių ligų kiekis. Daugiau informacijos apie tai rasite vaizdo įrašuose skirtuose žaliai trašai. Daržovių augintojams patinka biofumigacinį poveikį turintys augalai, nes jie auga greičiau nei žaliai trašai skirti augalai. Augalai skirti žaliai trašai ne tik kontroliuoja per dirvožemį plintančias ligas, turi ir kitų privalumų. Jie pagerina dirvožemio struktūrą, sumažina eroziją, praturtina dirvožemį maistinėmis medžiagomis, pagerina vandens infiltraciją ir sumažina nitratų nuostolius. Praėjus daugiau nei 20 metų nuo biofumigacijos tyrimų pradžios, šis metodas vis dar nėra plačiai taikomas. Tai gali būti dėl šio metodo sudėtingumo, palyginti su cheminiais fumigantais. Taip pat yra duomenų, kad biofumigacinis metodas yra mažiau veiksmingas palyginus su cheminių produktų efektyvumu. Įterpiant į dirvožemį biofumigacijai auginamus augalus išsiskiria toksinės medžiagos, tačiau jų kiekis gali būti per mažas, kad sunaikintų patogenus, turinčius storas ląstelių sieneles, kurios skirtos apsaugoti nuo tokių dujų. Kitas šio metodo trūkumas yra tas, kad augalų įterpimo metu išsiskiria azotas. Tai yra tik keletas augalų, kurie galėtų būti derinami sėjomainoje su pagrindiniais augalais ir kurie galėtų sunaudoti papildomą azotą, ypač šiltuoju metų laiku. Didesnį nuodingų jų medžiagų kiekį galima išgauti naudojant riebalinių sėklų miltus. Tokius produktus galima įsigyti kai kuriuose šalyse,
tačiau jie yra gana brangūs ir konkuruoja su cheminėmis medžiagomis. Biofumigacijai skirti augalai turi trūkumų, kaip ir augalai skirti žaliai trąšai. Biofumigacijai skirti augalai gali būti dirvožemyje esančių patogenų arba nematodų augalai šeimininkai, kurie taip pat užkrečia pagrindinius sėjomainoje auginamus augalus. Tokiais atvejais patogenų kiekis dirvožemyje gali netgi padidėti. Best for Soil duomenų bazėse yra keletas biofumigacijai skirtų augalų. Juos būtų galima įtraukti į planuojamą sėjomainą.